Aktualus skambutis. Aktualus skambutis. Šiandien norėčiau vėl pakalbėti apie Ukrainos situaciją, nes žiūrint lietuviškas televizijas tiesiog ima tam tikras sveikas piktis, matant, kaip vienpusiškai dezinformuojama mūsų Lietuvos visuomenė. Netgi pasiklausus kitą propagandinį kanalą, kuris yra tarptautinis, kuris vadinasi Radio Svoboda, rusų kalba, kuris yra finansuojamas oficialiai iš JAV iždo, net ir ten propaganda yra, bet jinai yra na, vis tiek tam tikros rėmose. Tai sakykime, vakar besiklausant radio, šito Radio Svoboda, rusų kalba, iš kuris transliuojamas iš vakarų kažkur tai, buvo duota apklausa. Įrašas, kaip maskviečiai yra kalbinami ir klausiami, kaip jie reaguoja į tai, kad Rusijos ekonomika perina į karinius bėgius, į tokią mobilizacinę karinę ekonomiką. Na ir įdomiausia, kad Maskva, kuri yra laikomas toks gan liberalus miestas, nemaža dalim. Vis tik beveik visi, kurie buvo klausiami ir Svoboda nepabijojo to parodyti, visi gyventojai, kurie buvo klausti, labai remiai tai reagavo, kad jie pasiruošė dirbti kariniai mobilizaciniai ekonomikoje, kad jeigu to reikia valstybei, tai jie tą darys. Ir čia jie supranta, kaip gynimasi nuo vakarų ir be jokio tokio kažkokio tai maištavimo, maišto arba nepasitenkinimo, kaip bando čia pas mus pateikti. Ir iš čia yra keletą išvadų, tikrai dar ir kitų ekspertų nuomonė, kad Rusija tikrai dabar perina jau į grinai karinę fazę. Jeigu pradžioj matyt buvo tikėtasi, kad ten bus nesunkus gan veiksmas Ukrainoje vasario 24, tai dabar jau suvokus tai, kad čia jau turime, Rusija turi reikalų su visais vakarais, kurie Ukrainos rankomis kariauja su Rusija, tai suvokus tai dabar Rusija tiesiog, kaip jai istorijoje yra nekarta buvo būdinga, jinai mobilizuojasi jau tada pilnu tempu. Ir gamyklos ten, kurios gamina paprastai kažką, tai ten lengvai pramonė ar sunkiai pramonė, jos dalinai dabar visos bus įdarbintos karo reikmėms. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad netrukus Rusija pilnai pasijungs į karo veiksmus ir karinio tokio periodo veiksmus. Ir tai turės labai neigiamas pasekmes Ukrainai. Todėl, kad netgi patys vakarų ekspertai pripažįsta, kad teikdami ginklus Ukrainai, vakarai, jie nenori, kad Ukraina pralaimėtų, bet jie taip pat nenori, kad ir Rusija pralaimėtų. Toks yra paradoksas. Vakarai bijo, jeigu jie perspaus truputį savo ginkluotę, jeigu jie pradės tiekti puolamąją ginkluotę, kurios taip reikalauja Ukrainos įvairūs veikėjai, tai Rusija tada jau gali panaudoti branduolinį ginklą. Ir todėl šiuo metu Ukraina yra tapusi tokia tampomąją teritoriją. Ir čia įdomiausia, sakau, ta vakarų pozicija, kad jie, iš esmės, jie nenori Rusijos pralaimėjimo, nes tai reikštų Rusijos pažeminimo, o tokio pažeminimo Rusija, suprasdama, kad jinai turi reikalą su visais vakarais, jinai neatleis tiem patiem vakaram. Taigi, realiai, Lietuvos žmonėm turėtų būti paaiškinta, kad kuo daugiau ginklų bus tiekiama Ukrainai, tuo ilgiau kankinsi šitą valstybę, tuo daugiau žmonių žus Ukrainoje, pačių ukrainiečių ir ne tik ukrainiečių, ir rezultatas vis tiek bus tas pats. Rusija nesitrauks iš tų teritorijų, kurias jinai dabar paėmė, nes tai yra sausumos kelias į Krymą, kuris buvo svarbus todėl, kad Ukraina pastoviai nutraukdavo vandens tiekimą Krymui iš kanalo. Rusija nesitrauks. O jeigu ir čia net apie tai kalbos negali būti, nes Rusijos atsitraukimas iš tų teritorijų reikštų jos kelią į jos subirėjimą, ką atvirai kai kurie pas mus ir svajoja. Jie nori, kad Rusija subirėtų, matyt nori, kad vietoj vienos branduolinės valstybės būtų keletą ir tos tarp branduolinės valstybės tarpusavyje pradėtų dar ir kariauti, konfliktuoti. Ir šito Rusija tikrai neleis. Todėl jau pasigirsta vakaruose balsai, kad reikėtų realiai Zelenskį arba jau kokį pakaitalą sodinti prie derybų stalo, fiksuoti esamą padėtį, pripažinti de facto, kad tos teritorijos 20% jau yra nebe ukrainietiškos ir pradėti taikos derybas, na ir kad vis tik tai būsimoji valdžia Ukrainoje būtų truputį adekvatesnė, nes kad prie ko Zelenskio politikai privedė prie to, kad prasidėjo tokie kariniai veiksmai, kurie pačiai Ukrainai yra visų pirma daro žalą pačiai Ukrainai. Taigi nereikia tikrai tikėti LNK, TV3, LRT propaguojama žinutė, kad ukrainiečiai jau čia tuoj išlaisvins viską.
Jie tiesiog dabar padarė tą puolimą, pasinaudojo palankiom aplinkybėm, pasinaudoja kelių vakarų valstybių žvalgybinę informaciją. Ir čia ne Ukraina faktiškai tą kontrpuolimą padarė, prasidėjusi čia rūpiučio gale. Čia buvo bendra operacija kartu su pagrindiniu vakarų šalių valstybėmis. Tai yra Jungtinės Amerikos valstijos visų pirma teikia žvalgybinę informaciją iš savo palydovų ir šiaip plačios agentūros. Didžioji Britanija visokiojopai, skaitant žvalgybinę informaciją, dirbo Ukrainai. Jie netgi ko gero ir pripažįstama ir vakarų spaudoje, jie ko gero ir sugalvojo visas tas kontrpuolimo kontratakų kryptis, matydami iš kosmoso, iš satelitų, kur Rusijos kariuomenė turi stiprias, kur silpnas vietas. Taip kad čia buvo vakarų kontrpuolimas, o ne Ukrainos. Ukraina tik tai yra ta kenčiančioji šalis, kurios rankomis ir kojomis visą tai vykdoma. Bet viskas dabar jau prie riba, kur jau trauktis nebebus įmanoma, todėl kad mobilizacija prasidėjo Rusijoje jau. Į fronto liniją atvyksta vis nauji ir nauji mobilizuoti Rusijai. Ir sakau, sprendžiant pagal Maskvos apklausas Maskvos gyventojų, tai tuo labiau provincijų gyventojų ir regionų gyventojų tuo labiau bus nusiteikę dar labiau patriotiškai, nes maskviečiai yra vis tiek nemaža jų dalis gavo poveikį tokio jo kosmopolitinio, tokio liberalaus ugdymo. O iš rajonų, iš sričių centrų suvažiavę rusai yra žymiai. Sazdraite Maidan po visai Ukrainai.